Ir taip. Važiuojam tvarkos daryti. Žaidžiam tankiukais. Ne judam mesą, bet jauda mesą. Žaidžiam. Akauntas, kuriame yra gal 4-5 tūkstančiai mūšių sužaista. Pagrindė čia žaidžiau tik su Jolka, dėl Jolka tam akaunte žaidžiau. Reiškia prancūzas, penktą lygį lengvasis tankas. Su jo lakščiau, nu plus dar paskui lakščiau su Čefi. Su Čefi padariau antrą žvaigždų, ne, trečią žvaigždutę, tris padariau. O su Jolka dvi, netoli trijų buvo, jau virš 90% buvo. Bet kai Jolka sudirbo, mes su ja nebežaidžiam. Neįdomu. Ir taip pirmas šuvis. Taip. Nu. Žaidžiu kaime. Nu, dabar internetas biškį geresnis. Persikėliau į antrą aukštą. Ir tas mobilus mano internetas pagerėjo. Praktiškai dvigubai. Matau, kaip priklauso nuo aukščio. Ir man biškį jau lengviau žaisti, žinai. Nebestabdo taip, kaip paveiksliukais. Va, galiu žaisti ir su... Ir taip, mes esam top apačioj. Penktą lygį tankiukas. Stervi M42. Ir mums čia užduotis yra 15 misija. Du prieš tankinius tankus nupilti. Ir aš galvoju, vat dabar pilna tų penktą lygį premium tankiukų, kur visi gavo, kas netingėjo pažaisti tą maratoną tokį lengvą. Žinai, ir nu, pilna jų ten, nu, ten po 4-5 ten kiekviena mušė turbūt būna, žinai. Nu ir galvoju, padarysim misiją, tos kelias nupilsiu, žinai. Nu čia kelias mūsų aš užvaidžiau. Nu, vieną nupiliau, bet antrą neišėjo. Ir dabar mes, nu, to papačioj. Ką daryt to papačioj, nu. Tankiuką mano, visi prašaus, visi pramuš. O ten koks kvadu, tai vienu šuviu, nu ne aš. Nu va, čia reikia džiaugtis, kad nors vieną šuvį padarė mane. Oi, toks žaidimas, va. Aš retai žaidžiu dabar su tais... reiškia, tankės normaliai senu, tik su artilerija. Mėtau, žinai. Bandžiau frontalinėje su artilerija, žinai, 10 lygiai ten. Arta pagrindinė makautė, visas 5 turiu, žinai. Nu, šūdas koks, blema, kad neįdomu ten žaisti. Visiškai, žinai, su artilerija ten tos rangus uždirbti, tai beprotiškai sunku, žinai. Iš viso nesąmonė, blin, ten į tokį nuostolį eini, žinai, žiaurė. Nu, buvau, lik penktą dėvėjau ir paskui atgal nukritau, lik pirmą, žinai, nusispjau, nebežaidžiu, žinai, ten. Nu, nafik. Tai va, ką, į krūmą, svarbiausia į krūmą. Taip, nu ką aš tiem sunkiesiam galiu padaryti, nu pašviesti nebent, žinai. Aš jų nei pramušiu, nei ką ten, nu kokia ten, 6-7 lygiai, žinai. Nu šeštą, kokia. Blin, į Čeršilį aš nepramušiu, blin, į kaktą. Na, aišku, nepramušiu. Nu. Oi, nu iš šono kur nors gal pramušiu, žinai. Nors kokį vikšriuką numušti. Tamsu, kaip subiniai. Vat žaidimas, blin, blin. Oi. Nu ką, komanda plaukia. Plaukia. Ką daryt? Nu ką daryt? Iš to flango pabėga. Blin, ką daryt? Man bėgti, žinai. Nu, atvažiuosiu šaudys, blin. Ai, tas mėga čia, ar ką čia? Nu, blin, nu lai mėga. Važiuoju atgal. Tas mėgantis biškai pašvies man, žinai. Keli šuvius nors padarysi mane.
Nu, tokia mintis pas mane, kad porą šūvį reikia padaryti, kol numirsim. Apie misiją jau nėra ko galvoti. Aišku, ten yra tų penktą lygę tų porą prieštankinių tankų, žinai. Bet dasikaski lygijų, kai komanda pralaimi, nu. Nu. Uo. Iš šona. Gerai pataikiau. Nu ką. 200 jau prišaudėm. Uo. Klientas. Ha-ha-ha. Padėjau komandai, padėjau, apšviečiau kažką. Nu jau 400 prišaudėm. Šau, nuolis. Taip tai... Stervai... Vat, turi tokį pliusą, kad patrankikę nusileidžia, taip gali, žinai, taip. Oi, blin, čia premium tankas, Pantera. Nu, lyg tai 7 lygiai, žinai, jo, 7 lygiai Pantera premium. Nu, ten, man matai, biškį kietas, nu, jis ten bokštelį gal kietą turi, ar štai. Principiai, apačią šaudyt reikėtų. Bet aš 5 lygiai tankas, nu, blin, blembo, man sunku, su 7 lygiai tankais, topas jų atvažiuoja. Topas nori pergalės. Nu, mes dar pralaimim, bet jau lengviau. O taip. O taip. Taip. Блин. Тири, тейп. Что не дящим? Какие-то базы, аж не мотал кос базы земные. Не всего издой, бля, вот сейчас аж турец его мотить, висит, бля. Уж пер тот скрумус, я меня снимал, а я расчу не мотал. И что? Ну кур, че, кур, че, ну кур, блин, бля, ну кур, стой, ну. Не сопранту. И преки бей его жать. А. Ты, блин. Это наша земля. Че мусы жемя? Так. Ну, то с мне с упорошуви, знай. Ну, не, что порошуви. Верить 200 уже лоз, да, рацин? Gal 300. Ne, pala. 200, jo, aš turėjau tokį čia roterį ar kokį ten challengerį, nežinau. Anglas. Geras tankiukas, neblogas. 8 lygio dar smagesnis. 8 dabar turiu tik tais. Retkarčiais palakstum. Bet sakau, aš žaidžiu tik su artilerija ir man čia. Beprotiškai sunku žaisti su normaliais tankais. Nu. Bet sakau, aš tam penktam, aštuntam lygi, tai taip jaučiuosi kaip žuvys vandenį. Nesvarbu su kokiu tanku aš galiu žaisti. Principe gerai žaidžiu. Patirtis yra. Ir su visišku kyberu gali ten, nu vis vienai, žinai, ką su jo, ką gali iš jo įspausti, žinai. Pasiimk kokį kyberą, žinai, ten. Taip, judam į priekį, nu, 6 lygio tankas, priekį, au, ten 7 lygio. Nu, principiai, nežinau. Vienu šūviu nuneš, nenuneš.
meistrai. O, tu, blin, kur aš audu? Antras šuvis, antras šuvis. There's a kill. Taip, septinta lygia. Prieštankinį tanką. Dar vienas yra prieštankinis. Kvadu ir... Iki taicas yra kinietis. Kinietis yra, kuris galėtų būti ten turbūt miškuose. Ir... Taip. O, mieste, mieste. Zašibės kažkur plaukėja. Blin, fulovas. Ajetau. Ir į mane nusitaikės. Gerai pataikėm. Nežinau, nežinau. Ar per daug atsargiai žaidžiu, ne? Jūtų, man reikia antro, antro. Pričiupom. Nebevatau taikinio. Yes! There are two kills. Misija 15 padaryta. Ir stopudovai. Meistras. Taip. Misija 15 padaryta, gautas apdovanojimas. Ir Lavas Gailo medalis prie, čia reiškia, du aukštesnio lygio tankus nupilti. Taip, meistras 15 misija, nu at gavasi toks geras mušiukas. Superinis. Taip. Ir ką mes čia... Pirmas komandas. Penkto lygio tankas. 20. Nu, su Čef tiek prišaudydavo. Nu, su ko, su to. Tai... Koks ten? 5-7, 6-7. Su to prišaudydavo. Penkto lygio sunku. Aišku, virš 2000 prišaudyti. Nu, va, čia... Pilėm neblogai ten tiems svirukams. Ir taip, pažiūrim, ką mes nuveikėm. Aha, išėjom 35, pataikėm 25, pramušėm tik 16. Nu ir taip toliau čia. Nesakysim, kiek nuvažiavom.